Labas vakaras, jūsų dėmesio į trečiadienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Įgyventinus Marijampolės bendrojo plano pataisas, Mokolų kaimas bus prijungtas prie miesto. Populiari praėjusio šimtmečio muzika sulaukė didelio marijampoliečių dėmesio. Kur Marijampolėje gyveno lietuvių tautos patriarchas Jonas Basanavičius? Rengimi Marijampolės miesto ir savivaldybės bendrųjų planų pakeitimai. Patvirtinus pataisas, Mokolų kaimo gyventojai turėtų tapti miestiečiais. Gyvenimas nestovi vietoje. Šis posakis tinka ir miestui. Buvo laikas, kai Marijampolė plėtėsi. Išaugo naujųjų tarpučių kvartalas, o Mokolų kaimas pamažu integravosi į miestą. Miestelėnų išsikraustymas į sodų bendrijas virto masiniu reiškiniu. Šiuo metu iškilo būtinybė apkarpyti ir sumažinti miesto ribas. Rengiami Marijampolės miesto ir savivaldybės bendrųjų planų pakeitimai. Jeigu mes kalbam apie Marijampolės miesto bendrąjį planą ir Marijampolės savivaldybės teritorijos bendrąjį planą, paskutinis pakeitimas buvo patvirtintas 2012 metais ir tai patvirtino Marijampolės savivaldybės taryba. Taip pat ir ką mes dabar turim, kas šiandieną vyksta būtent su Marijampolės miesto bendrojo plano keitimu ir Marijampolės savivaldybės teritorijos bendrojo plano keitimo, taip pat yra savivaldybės taryba priėmus sprendimą, kad atlikti procedūrinius veiksmus, kurie pakeistų kai kuriuos priimtus sprendinius. Tie uždaviniai yra iš viso šeši. Svarbiausi yra iš jų, tai yra optimizuoti esamą urbanistinę struktūrą, taip pat ir socialinę ir susisiekimo infrastruktūros. Esminiai pakeitimai susiję su miesto teritorija, tai yra tai, kad yra nuspręsta optimizuoti miesto būtent teritoriją, tai yra ją sumažinti iki tam tikrų protingų ribų, kad išspręstume tokį svarbiausią turbūt klausimą, kuris yra svarbus tikrai nemažai gyventojų, tai yra tas klausimas, kai miesto riba kerta jų nuosavybę teisę valdomą sklypą. Ir tai yra, pavyzdžiui, Darto sodininkų bendrijoje, statybininkų sodininkų bendrijoje. Netgi administracinė miesto riba kerta ne tik kad tų piliečių sklypus, bet taip pat kerta ir statinius, tai yra sodo namelius arba ūkinius pastatus. Ir jie šiai dienai negali disponuoti laisvai savo turtu. Parengta šiai dienai yra koncepcija. Mes ją matom, galime susipažinti ir visi pageidavimai, pasiūlymai iš visuomenės yra laukiami iki viešojo susirinkimo pabaigos. Bendrieji planai ir jų pakeitimai bus įgyvendinami neskubant. Todėl Mokolų kaimo gyventojai, gyvenantys lyg ir mieste, miestiečiais turėtų tapti, tik atlikus dar keletą procedūrų. Kad Mokolų kaimas yra integruotas į miesto infrastruktūrą, tai turbūt nekyla klausimų. Tik tai jeigu ateity kažkada tai bus priimtas sprendimas, kad būtent tą teritoriją integruoti į miesto administracinės ribas, reikės atlikti procedūrinius tokius veiksmus, kurie yra numatyti vyriausybės nutarimuose. Departamento direktorius kviečia miestelėnus nesnausti ir pasidomyti, ar būsimi bendrojų planų pakeitimai tiesiogiai jų nepalies. Patvirtinus bendrųjų planų pakeitimus, savivaldybės tarybai nebepadės nei skundai, nei peticijos. Jie galios iki kito gyvenimo padiktuotų bendrųjų planų keitimų. Pagal įstatymą teritorijų planavimo tokie procedūriniai veiksmai, kaip bendrojo plano keitimas, galima atlikti į metus kartą. Aišku, tai tik tai yra teorinė galimybė, praktiškai tai yra atliekama maždaug į taip 2,5, 3, kas 3 metai yra tokie keitimai, tokie kardinalūs atliekami ir manau, kad tai tikrai nėra ilgas laiko tarpas, kad kažkas tai kažko tai, pavyzdžiui, nesuskubės padaryti, pavyzdžiui, šitam laikotarpį, negalėtų, pavyzdžiui, atlikti truputėlį vėliau. Praėjusį sekmadienį Marijampolės kultūros centre skambėjo populiari praėjusio šimtmečio muzika. Nostalgiški romansai, ištaikingi fokstrotai, meilės ir lyrikos posmai. Marijampoliečiams romantiškos muzikos vakarą dovanojo folkloro ansamblis Žibinyčia, kolektyvo draugai iš Vilniaus ir Zarasų.
Savaitgaliais dainų ir romansų vakarą marijampoliečius pakvietė Marijampolės laisvalaikio ir užimtumo centro folkloro ansamblis Žibinyčia, Vilniaus kolektyvas Nalšia ir Zarasų mandolininkai. Abu svečių kolektyvai Marijampolėje koncertavo pirmą kartą. Vilniškio ansamblio vadovė ir liaudies kultūros centro specialistė Audronė Vakarinienė teigė, jog susidomėjimas liaudies muzika neblėsta, kolektyvų nemažėja, o toks renginys puikus būdas žmonės sudominti protėvių palikimu. Ansamblių tiek pat daug, kiek ir buvo gerėjų kokybė, daugie vyro ansambliuose. Atrodė jau, kad čia jau menai belieka tik moterų laisvalaikio lydimo formą, bet iš tiesų ne, tikrai ateina, irgi įsijungia ir paremė savo stipriais pečiais visą tą. Ir folklorinį sąjūdį, ir aplamai visą mėgėjų kultūrą. O kad šis pasaulis meta iššūkius jaunimui ir tai naujai ateinančiai visuomeniai, tai be kalbos jokios. Ir visi, kas tik gyvena šiam pasaulį, visaip galvoja, kaip čia reaguoti į tą šiuolaikinę tokį. Į tas šiuolaikinės tendencijas visi ieško priemonių, visi daro tai, kas priklauso daryti, kad tasai ir tas liaudės menas, ir su tuo, ir tuo išreiškiamas tas lyg ir identitetas, ir tas lyg ir nacionalinis pasididžiavimas, kad jisai turėtų sekėjų ir nenumirtų su vyresnėm kartom. Ir festivaliai, ir konkursai, ir visokie renginiai rengiami, kad pritraukti tą jaunimą. Ir jis prisitraukė. Kiek mažiau optimistiškas Žibinyčios vadovas Žydrūnas Rutkauskas, kuris marijampoliečiams linkėjo dar labiau užsikrėsti folkloro virusu. Liaudės muzika ir daina ir šokis bus gyvas bent vienas lietuvis. Sunku, kad ne tik su jaunąja karta ir su vidurinė karta, nes vis dėlto ta dainavimo tradicija jau yra apmirusi. O čia didelių problemų yra, bet mes stengiamės tai atnešti žmonėm. Iš tikrųjų saugotumėm tai, nežinau, gal nuo šeimos, gal nuo darželio pradėti. O apskritai tai yra tų kolektyvų. Reikia ateiti ir pabandyti. Reikia ateiti, pabandyti, paragauti, pašaukti, padainuoti, pabendrauti su kitais kolektyvais, pažiūrėti kitus festivalius ir renginius. Tai yra toksai dalykas, kur aš ant savo ansambliečių, kai kurių matau, tai vos ne gyvenimo būdas. Koncertas skambėjo nostalgiški romansai, meilės ir lyrikos posmai, poros sukus iš teigingo fokstroto ritmo. Populiari praėjusio šimtmečio muzika sulaukė didelio marijampoliečių dėmesio. Koncertą žiūrėjo pilna kultūros centro salė. O po jo negailėta pagyrų ir optimizmo, jog liaudies muzika visada bus populiari. Tiesiog vaikų nuostabu. Marijampolėje aš manau, kad pirmą kartą toks aukščių muzikas, liaudiškos muzikos muzikas. Kaip jūsų nuomonė, kaip mūsų kanto, iš tikrųjų ta liaudies muzika dar gyva mums, ar jinai neblėsta jūs populiarus? Tai publikos plojimai ir sutikimas šitų puikių kolektyvų tai rodo, neblėsta. Toliau žiniuose apie istoriją. Iš Sūduvos krašto kilęs lietuvių tautos patriarchas, nepriklausomybės akto signataras Jonas Basanavičius, iki šiol Marijampolėje įamžintas gana kukliai. Šiame reportaže kviečiame susipažinti, kur gyveno Jonas Basanavičius, kai mokėsi Rygiškių Jono gimnazijoje. Istorikas Benjaminas Mašalaitis apgailestauja, kad ir kitos žymios asmenybės nesulaukė mūsų dėmesio.
Ryškiausias XIX amžiaus pabaigos tautinio atgimimo pradininkas, pirmasis laikraščio Aušra redaktorius, vienas svarbiausių valstybės nepriklausomybės siekėjų, lietuvių tautos patriarchas Jonas Basanavičius, keletą metų mokėsi Marijampolės gimnazijoje. Mokydamasis apie metus gyveno štai šiame Gedimino gatvės name. Kai mokėsi trečioje ir ketvirtoje klasėje, o tai buvo 1870 metais nuo vasario kažkurios dienos iki 1871 metų Velykų. Jis čia gyveno šio pastato antrajame aukšte. Antrajame aukšte užlipus koridoriumi į vieną ir į kitą pusę yra po du kambarėlius. Į vieną kambarėlį krenta galinė šviesa, į tuos arčiau esančius pro stoglangius, labai įdomius stoglangius, tokius arkus pavidalu. Tai va tokiam kambarėlį antrajame aukšte ir gyveno pas šeimininkus Kofmanus, tai buvo vokiečių tautybės pirkliai, kurie čia laikė kaip ir vadinama į bendrabutį. Apie šią vietą Jonas Basanavičius rašė savo dienoraštyje. Tai buvo tik vienas iš namų, kuriame per 6 mokymosi Marijampolėje metus gyveno būsimas nepriklausomybės aktų signataras. Tai yra pakankamai išlikusios rašytinės medžiagos nuotraukų, kurie šitą patvirtina, galų galia pats Jonas Basanavičius. Turbūt 1907 metais vykdamas pas savo rinkėjus į Vilkaviškį, sustojo Marijampolėje ir šitą pastatą nufotografavusi. Yra įdėtas į knygelę, kurią 2003 metais išleido autorių kolektyvas iš Lietuvos nacionalinių muziejaus. Aš pamatęs tą nuotrauką palyginau su savo turimą kolekcijoje 1925 metų Tesbos fotografija. Nuo pastatų langų išdėstymas, durų išdėstymas visiškai sutapo, tik jau tuo metu valdžia draudė pastatų tokias gonkų įsikešimus, verandų įsikešimus, tai šitą verandėlį, kuri čia buvo išlindus iš šalia, tai buvo jau nugriauta. Na šiaip čia buvo miesto riba, jie jau taip vadinamąją lauko arba dabar Žemaitės gatve ir gimnazistai neturėjo teisės gyventi už miesto ribos, bet Hopmanai buvo pakankamai autoritetingi mieste žmonės, tai jei gimnazijos direktorius duodavo tokį leidimą, tai tie pažangiai gerieji ir ne pirmos, ne antros klasės gimnazistai galėjo gyventi tokiuose patalpuose. Tos, sakykime, iliustracinės medžiagos yra pakankamai daug ir pačio Basanavičiaus daryto ir kitų žmonių, kurie patvirtina, kad tikrai kalbama apie vieną ar tą patį namą, ar čia jokių abejonių būti negali. Yra labai puikiai išlikę Basanavičiaus archyvą, nepaprastai gerai jį sutvarkyti. Jis rašė Marijampolėje gyvendamas dienoraštį. Jo prisiminimas tik kai kas iš to dienoraščio cituojama, tą aš ir persakau, o ten galima smulkiau pasižiūrėti, tai gal galima ir daugiau tų pastatų Marijampolėje, kuriuose gyveno Basanavičius, patvirtinti. Istorikas Benjaminas Mašalaitis apgailestauja, kad ne tik Basanavičius, bet ir kitos žymios asmenybės nesulaukia mūsų dėmesio. Nerodom mes to dėmesio, arba jau rodom labai mažai. Jeigu Jonui Basanavičiui, pagrindiniam valstybės architektui, nesugebėjom per 25 metus parašyti rimtos knygos, tik tai tokių brošiūrų buvo išleista, arba gerbiamų marijampoliečių mokslininko Visockio knyga yra išleista apie jo veiklą Bulgarijoje, bet šiaip tokios įsamios knygos apie tai, ką jis veikia Lietuvoje, nėra, tai čia gėda, sakykime, Vilniaus mokslininkams literatūros ir tautosakos institute, kuriame dirba, žinau, ir gerbiamų Marijampoliečių, nieko nedaroma, sėdi ant jo archyvų, ant dienoraščių ir gerai sutvarkytų, reikia vartyti ir rašyti. Tą patį galima apie kitus pasakyti, aš galiu kažkur apie 20-30 tokių namų nurodyti Marijampolėje, kur gyveno enciklopediniai pakankamai garsus, ne tik Lietuvai, bet ir Europai arba pasaulio žmonės. Tai, pririškim vieną kartą mes istoriją prie praktinių, konkrečių dalykų, ne kažkur tai plaukim teorijose, eilutėse, ne istorinėje poezijoje, nes tai sunkiai apčiopimo, kai pačiupinėjai pastatą namą paminklą, kuris tikrai susijęs su konkrečiu asmeniu, tai kažkaip geriau ir įsimeni tą istoriją, ir geriau kitaip pradedi per savo kūną suprasti. Pradėdami šių metų futbolo sezoną, Marijampolės Sūduvos klubo treneriai ir žaidėjai prisistatė visuomeniai. Komandos vadovai susipažino su keliamais tikslais A lygos futbolo čempionate. Marijampolės Sūduvos futbolo komanda sugrįžo iš stovyklos saulėtoje ir šiltoje Turkijoje.
Ten marijampoliečiai sužaidė 3 draugiškas rungtynės ir užbaigė pasiruošimo ciklą naujam sezonui. Kaip sekėsi ir kokios nuotaikos futbolininkų kolektyve, trumpai papasakojo komandos kapitonas. Visi sveiki, tai kas yra svarbiausia. Sekėsi, aišku, galėjau ir geriau būti, bet, kaip sakau, žaidėm su tikrai aukšto lygio varžovais, tai gana, manyčiau, neblogai sekėsi. Svarbiausia, nėra traumų, o dabar prasideda už savaitės sezonas beveik ir kovosim sezone. Tai pas mus nėra problemos tuo, nes visi draugiški, tai man atrodo greitai įsiliejo tie naujokai, nes vis tiek visi, kaip sakyt, futbole pažįstam vienas kitą, tai nebuvo jokių problemų, kad neįsilietų į kolektyvą ar panašiai. Kovo 5-ąją prasideda A lygos čempionatas, o prieš jam prasidedant Sūduvos klubo treneriai ir žaidėjai prisistatys ir galiams bei žiniasklaidai. Komandos vadovai supažindino su keliamais uždaviniais čempionate ir Lietuvos taurės turnyre. Klubo prezidentas Vidmantas Murauskas įvardijo, kad būtina laimėti Lietuvos futbolo taurę, o čempionate kovoti dėl medalių. Tik šį kartą reikia žaisti taip, kad sezono pabaigoje netektų skaičiuoti taškus, kiek jų reikia trečiajai vietai užimti. Kad liktų į pabaigą bent galimybę kovoti iki pirmos vietos. Tai aišku, sunku nugalėti šiandien dieną, norinčių ten labai daug yra, ne tiek daug, bet 3-4 komandos pagrindė varžosi dėl to. Komandos treneris Aleksandr Veselinovič tam, kad komanda įvykdytų keliamus tikslus, paminėjo 4 kertinius elementus – susikaupimas, motivacija, kolektyvinė dvasia ir pagarba priešininkui. Marijampolės valdybės meras Vidmantas Brazys pastebėjo. Labai bėga greitai laikas, neseniai atrodo buvom tų salį, tai prieš metus. Taip pat kalbėjomės apie pradžią futbolo sezono. Man kaip žmogų jau pasigendu aš futbolo, kadangi gerai, kad dar turim krepšinio komandose tą tarpą užimą. Iš tikrųjų, po to biurokratinio darbo prie stalų labai malonu emocingai pasidėti ir pasirinkti už savo savivaldybės komandą. Taip pat meras palinkėjo stiprybės, pergalių, žaidėjams išvengti traumų ir kovoti iki galo. Pirmasis A lygos čempionato rungtynės su Sūduvos išvykoje sekmadienį su Jonavos Lietava, Kauno futbolo akademijos aikštyne. Sugrįžta pavasaris ir futbolas, lauksime įvarčių ir pergalių. Tiek naujienų paruošime šiandieną, jaukaus vakaro, sudie. Birželio 3-osios grupės visuomeninė organizacija renka referendumo parašus, kad Seimas atšauktų mūsų valstybei pavojingą imigrantų teisinės padėties įstatymą. Bet kuris iš jūsų galite prisidėti prie šios pilietinės akcijos, padėkite rinkti parašus arba susisiekę su koordinatoriumi, tiesiog pasirašykite piliečių parašų rinkimo lape. Orų rubrika remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, pūs pietų krypties vėjas 3 metrų per sekundę. Naktį oro temperatūra apie 0. Rytoj diena debesuota, pūs pietryčių krypties vėjas 3 metrų per sekundę. Diena oro temperatūra apie 4 laipsniai šilumos.